Klausyk, dar vienas dalykas. Jis mano, kad gaus milijardus, jei mus ten nuves. Tad jie užsimins apie taupomąją sąskaitą, pritar, gerai? O jei laiko mašina neveiks, tuomet visą likusį gyvenimą skirsiu jos remontui. Sveiki atvykę į Costco, aš jūs myliu. Sveiki atvykę į Costco, aš jūs myliu. Sveiki atvykę į Costco, aš jūs myliu. Greitasis traukinys elektronikos skyriuje maždaug už valandos kelio. Mes jau einam visą amžinybę. Tikrai žinai, kur eini? Aš ką žinau, studijavau čia teisę. Kostke? Taip. Net pačiam nesirykiu. Laimė tėvukas baigė universitetą, tai per pažintis ir priėmė. Eime, Džo. Mielai užėjome, kad pasmaukytų, bet nėra laiko. Traukinis važiuoja kas kelias minutės. Turėtų greit atvažiuoti. Ar turiu laiko nueiti į tualetą? Tūlika. Aš greit. Pažiūrėk, koks užpakaliukas. Tu nepriešiai ją patvarkysiu, ką? Man patinka seksas su mergom. Tikrai taip. Manau, visiems patinka. Ne taip kaip man. Ypač kaip pradedi daryti šitaip, o paskui šitaip. Labai vaizdinga. Ir tada taip. Baig, mūsų gaus. Dėmesio, Kostke pastebėtas pavojingas bėglys. Ei, o kaip Rita? Negalime jau čia palikti, man nusispjau. Velnes. Ei, palauk, ką darysim? Sugalvojau. Surasim laiko mašiną, aš grįšiu į praeitį ir pasakysiu jai, kad nedalyvautų eksperimente. Tada iš čia net nebus, ar ne? Nors nepalauk. Jei jau čia, tai reiškia, kad aš negrįžau į praeitį. Nepalauk. Tai reiškia, kad dar to nepadariau. Gerai, grįšiu ir pasakysiu jai, kad nedalyvautų eksperimente. Ir tada man nereiks grįžti, nes jo čia nebus. Po galais, kaip vyksta tos kelionės laiko? Stot! Kas rūkštyn? Jei vežo mane į galėjimą, geriau nušaukit, nes... Šūdas! Ką? Ką? Vėl nėra auto. Kas čia? O ne, čia Baltieji rūmai. Ko mes atvažiavome į Baltuosius rūmus, ką? Paaiškėjo, kad žodžio intelekto koeficientas sudomino aukščiausios valstybės pareigūnus. Palaukit. Tai aš protingiausias vyrukas pasaulyje? Kas tu nusprendė? Intelekto koeficientas, kurį tau nustatė kalėjime. Jis aukščiausias per visą istoriją. Jį remia Karlas jaunesnysis. Tu net protingesnis už prezidentą Kamačią. Todėl jis ir skiria tave vidaus reikalų ministru. O kas tu? Energetikos ministras. Jis laimėjo konkursą ir tapo ministru. O aš valstybės sekretorius. Remiamas Karlo jaunesnio. Kodėl visai kartuoji? Nes man už tai moka. Geras būdas susidirbti. Jei tu toks protingas, kaip tu pats nesupratai? Jis gynybos ministras. O šito papytė teisingumo ministrė. Labas. O jis švietimo ministras. Gan bukas, bet yra prezidento Komačio įbrolis. Na, jis bent jau stengiasi. Žinot, man atrodo, kad čia įsivėlė kažkokia klaida, nes testas, kurį atlikau, buvo itin lengvas. Aš nesu protingiausias vyrukas pasaulyje. Suprantat? Net jie ir būčiau, vis tiek negaliu būti vidaus reikalų ministru. Net nežinau, kas tai. Geriau išsiaiškink. Sėskis. Tai prezidentas Kamačias.
Эй, трис другие дрегалус, тот палаукат меня с коридори. Двенас Элизондас Камачес. Пенгискард снукю даучимо чемпионас, порно жвыжде и юнгтинь вальсию президента сушуке вершуню сусетикима с упротиняусью пасаулю жмугом. Ты сгай бейси гудрус? Не. Мне вот того голова бы здесь. О, голос. Отроду, как решетелес. Гарей, реги тебя присыгдент. Садинги, отсюда не зарадцы пускают. Шудас. Сбранду, пер та бада регалы висая сущикти. Дар те дульгю камулей, бетом им бэгэси бульвидес и фри буррито поплотели. Тейп саги, рана карта шуждел. А жену спрендима, ты дебилас, пету Каролина, кэп лэгонес. Taip ir maniau. Suprantu, kad dabar visų emocijos maišosi su šūdais ir taip toliau, bet paklausykit. Aš turiu trijų dalių planą, kaip viską išspręst. Bori, kamačiai. Pirma, turim vyruką vardu nesutikras. Antra, jų intelektų koeficientas didesnis nei kieno kito. Trečia, jis viską sutvarkys. Duodu prezidento žodį. Jis išspręs peržiūrusių pasėlių problemą. Vėl juos išaugins. Pasėlius? Ir tai dar ne viskas. Duodu žodį. Kad jis susitvarkys ir susmėgo grumis. Prisiekiu, jis atgėdins ekonomiką. Jis toks protingas, kad padarys tai per savaitę. Президентас Камачес всем пасалю пожалею, как Джо испряс веса с ее проблемас. Как сутрамлес дульки удрас и покелас экономика. Ты будешь раз вайстус но спогу и пигинимо мощное. О приященку ати президентас Камачес пожалею, тем спирт Джо и кеушус, когда и шлисе пер геркля. О тогда и кишти ее протингая субиня и калейма. Pone prezidente, būsiu su jumis atviras. Nežinau, ką reiškia būti ministru. Aš netgi nesu balsavęs, net nežinau, kas yra vidaus reikalų ministras. Ei, tik nebūk bailis. Juk tai vis geriau nei kalėjimas. Be to, jei susitvarkysi, tai gausi prezidento atleidimą. Tau bus panaikinta bausmė. Tikrai? Aišku, blemba. O dabar paduok man alaus. Ir pats gali pasiimt. Šūdas. Laikykis, genijau. Padaryk, ką nors protingo, taip. Gerai. Aš radom advokatą, kurio ieškojai. Puiku, ačiū. Dabar pasišnegėsiu su savo patarėju. Suprantat? Greit grįšiu. Einu pasvarstysiu, ką daryt su pasėliais. Tikiuosi, kad grįžęs jau turėsiu atsakymą. Skamba protingai. Palauk čia, gerai?
Jagabiče. Gavoju man vietą baltuosiuose rūmuose. Čia panas duoda visiems. Tikrai taip? Džiaugiuosi, kad tau patinka, bet pasikviečiau tave padėti. Nieko neišmanau apie pasėlius, jau labiau apie tą prakeiktą ekonomiką. Ekonomika. Taip. Pasėlių auginimas. Ne, pasakyk, kaip surasti laiko mašiną. Ei, tai lengva. Eik, palei muziejų. Nors, ne visai. Labiau palei gatvę. Palaplok. Iš pradžių. Ar žinai, kur laiko mašina? Nupiešk man žemėlapį, gerai? Vis dar nori pinigų? Jei turėčiau pinigų ir kambarį baltuosiuose rūmuose, jos visus būtų mano visą naktį. Baik. Pasik, pasakiau jiem, kad tu protingas, tad ir elgės protingai. Protingai kaip tu? Turiu surasti laiko mašiną? Noriu grįžti namo. Aš taip nekalbu. Vėlės, maniau, jau šiandien dviesi? Matai? Gerai, apžiūrėkim pasėlius. Ypač šalia muziejaus. Gerai? Nagi. Vadovaukit, sekit, arba traukitės iš kelio. Oho, čia pats sugalvojai? Taip. Ir dar reikia kuo greičiau surasti Rytą. Fridas jums padės. O kam? Todėl, kad tai didžiausias turtas mūsų komandoje. Utilizavimui. Utilizuoti ją? Utilizuoti. Juk ją čia atvesit, ar ne? O taip, subinė į priekį. Jo, prasti popieriai. Fridai, ateik ir pasižiūrėk. Paskubėk, bičiulį. Noriu greičiau įsiaiškint. O tai, čia visai nėra drėgmės. Žemėlapį turi? Taip. Kad niekas nematytų. Štai. Stokis su manim. Ei, ministrė, nesu tikras. Jie rado tą kekščių, kurias ieškojai. Gal ateityje jūs taip ir vadinate? Bet prašyčiau. Paaiškėjo, jį nutrešė vieną tipą ir paskui jam nedavė. Bet nesijaudink. Išrašysim jai kekščias licenziją, kol jie dulkinsi. Šalin rankas. Mano tie bėgsiu per lauką? Kokią velnį šią spoksot? Džo? Tai nesu tikras, ponė. Ministras nesu tikras. Ministras? Koks dar ministras? Ar galėtumėt palikti mus vienus? Vienus. Na, krūmuose. Ei, gal reikia ją palaikyti, jei neduos? Ne, ačiū, susitvarkysiu. Maniau, tu kalėjime? Kaip tu buvai vidaus reikalų ministro? Eik ir nesustok, aš viską paaiškinsiu. Pasiruošk bėgt. Ką? Vėl nėra auto. Šaunuolis, Fridai. Žinai ką, vis tiek bėkim. Kelio paklausim paskui. Na jau ne, dvi dienas jos ieškojau. Buvo nelengva. Negaliu grįžti kalėjimą ir tikrai negaliu išspręsti jų problemų. Aš turiu rasti upgrade'ą, kol jis nerado manęs. Paklausyk, upgrade'as tavęs neras. Tai neįmanoma. Tikrai? Taip. Net jei upgrade'as galėtų stebuklingai keliauti laiku, mus saugo slaptųjų tarnybų vyrukai. Aišku, nebijok, tu čia saugi. Ir žinai ką, gal tai ne mano reikalas, bet kai grįšim, judviem su upgrade'u reiktų apsilankyti pas porų konsultantą ir paieško kito vadybininko, kuris nebūtų tavo vaikinas. Ei! Ji neduoda?
Дода, мы все бегем. Ты, я сбыл на автобус. Гарри, как мы с ним еще поголовуем, ар не галет у нас, что я посесмагент? Ты не добар. Турим головоту апе поселюс. Гришкин при дарбу. Гал велел. Кас ще пер вельнава? Сконис кейп готрадо. Че тас брандо? Я лайсту поселюс энергетиню герему? Brando energetinis troškulių malšintojas praktiškai visur pakeitė vandenį. Vanduo, pagrindinis gyvybės komponentas, kėlė grėsmę Brando pelnai. Išeitis buvo rasta per 2330-ųjų biudžeto krizę, kai Brando korporacija nusipirko sveikatos bei maisto ministerijas ir galėjo sakyti ir daryti, ką tik nori. Mitybos piramidė. Джо то не знал, но помните проблему, которую могли решить. Когда выбирать не было из ко, Джо жеңге ризикинга жеңсне. Он не сидрался из келя. Шикарт, он нуспренде подувал. Я совершенно тиграс, что поселю жудо Брандо геримас. Но Брандо турит то, что реке угаламус, электролиту. Полагает. Может, посъедите, что турит умелайсит поселюс ванденю? Taip. Vandeniu. Taip po to iš tualeto? Nebūtinai iš tualeto, bet taip, pasiūlymas būtent toks. Bet augalams reikia brando. Jame yra elektrolitų. Klausykit. Čia niekas neauga ir aš esu tikras, kad dėl to kaltas brando. Aš ne botanikas, bet žinau, kad augalai auga laistomi vandeniu. Nesu matęs, kad klozetuose kas augtų. Čia tu geras. Tu tikrai esi protingiausias vyrukas pasaulyje? Klausykit, jūs norite spręsti šią problemą, aš noriu išvengti kalėjimo. Gal pabandom? Ir nesukit galvos, ko reikia augalams. Augalams reikia brando. Jame yra elektrolitų. O kas tie elektrolitai? Ar bent žinot, iš jų gamina brando? Taip, bet kodėl iš jų gamina brando? Nes brando turi elektrolitų. Po kelių valandų Džo spjovė logiką ir racionalumą ir paprasčiausiai pasakė ministrams, kad jis gali kalbėti su augalais ir augalai nori vandens. Ir jo visi patikėjo. Džo nežinojo, kad visų garbinami elektrolitai buvo druskos, kurios kaupėsi dirbožemėje, naikino augalus ir kėlė dulkių audras. Būdamas vidaus reikalų ministras, Džo paliepė visus augalus laistyt vandenį ir pažadėjo, kad po kurio laiko augalai pradės augti, o dulkių kamuoliai išnyks. Iki prezidento atleidimo trūko labai nedaug. Ar bent jau taip atrodė. Tikiuosi, kas nors greitai užaugs. Taip, ir mes temsim savo subinės namo. Manai, jie tikrai būtų mirę iš bado? Nežinau. Nesuprantu, kaip pasaulis galėjo šitaip nusirist. Jeigu jau manęs klausė patarimo, vadinasi, reikalai tikrai prasti. Keista būti protingesni už kitus. Aš taip nepratęs, aš irgi. Kaip manai, ar ir Einšteinas vaikštinėjo, laikydamas visus idiotais? Apie tai nepagalvojau. Dabar aišku, kodėl jūs sukūrė tą bombą. Taip. Džo, paklausyk. Tie farai atleisk. Ne, ne. Tu mane išgelbėjai. Jei nebūtum to padaręs, aš sėdėčiau kalėjime. Tad lieku tau skolinga. Tau nebūtina mėgoti ant grindų, jei nenori. Ne, viskas gerai. Bet to apgreidui nepatiktų, kad gulėjai su svetimu vyru. Žinau, žinau. Thank you.
О, Велес, апгрейдос. Велес, не апгрейдос. Я буду бывать у Лейко, что планас Галер буду повикес. Bet staiga sustojus brendo gamybai, pusė gyventojų liko be darbo, tad įpykusi kvailių minė, išėjo gatvės ir viską naikindami reikalavo Džo galvos. Buvo sušauktas skubus kabineto pasitarimas su brendo korporacijos vadovu. Kodėl niekas nebeperka brendo troškulio žalotojo? Šūdas. Pusė žalies dirbo brendo. Jau nebe. Gamyba sustojo ir kompiuteris visus atleido. Mes visi bedarbiai. Manai, tai pakenks ekonomikai? Kodėl taip atsitiko? Nes mes perėjom prie vandens. Tai čia tu dėl visko kaltas? Ką? Taip. Čia tu dėl visko kaltas. Perėjus prie vandens ir prasidėjo visa ši velniava. Mane remia Karlas jaunesnysis. Fox žinios. Jis ėmė vandenį iš tualetų, tačiau dabar pats ministras nesutikras atsidūrė tualete. Dabar, kai visa šalis nusivauna kelnes ir deda užpakalį ant nesutikras galvos, jį pamokys tėtušis teisingumas. Korespondentė Formika Deivis iš prievartos kanalo 932 pasakoja apie teismo posėdį iš aukščiausio teismo rūmų. Ačiū, Velveta. Pradžia buvo gan niki, nesu tikras, mulinu visiems akis, sakydamas protingas kalbas. Ble, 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 ir taip toliau. Turit manim tikėti, buvo be galo nuobodu. Bet paskui prakalbo vyriausiasis teisėjas. Jis pasakė, seni, nesvarbu, tas bišas kaltas kaip šūdžius. Ir visi tą žinom. Ir paskyrė jam vieno vakaro reabilitacijos nuosprendį. Vieno vakaro reabilitacija? Rodos, lengvai atsipirkau. Sakai, lengvai? Čia keletas ištraukų iš praeitos savaitės reabilitacijos. Niekas nepamiršęs nuostabios egzekucijos, kurie įvykdė reabilitacijos pareigūnas. Tai Lenolas Džonsas. O rytojus vakarą žada būti dar įdomesnis. Kalbama, kad į areną sugrįž aukščiausios rūšės galvijas. Oho. Ačiū, Formika. Kaip nori, galėsi vėl pabėgti? Kaip aną kartą? Ne. Jie užbėgo man už akių. Kaip? Prirakino mane prie akmens. Taip. Klausyk, Rita. Surask Fritą ir liepk jam nuvesti tave prie laiko mašinos. Manęs nelauk. Ne. Tu galėjai spjauti mane, bet to nepadarėjai. Klausyk, nori man atsidėkot? Grįžk namo. Liepk žmonėms skaityti. Liepk mokytis. Liepk galvoti savo galvą. Tikriausiai pasaulis tapo toks, koks yra, per tokius kaip aš. Per savo gyvenimą nieko nepadariau. Tu bent jau buvai dailininkė. Tad grįžk namo ir... Grįžk namo. Laikas baigėsi. Rita, kad ir kas atsitiktų, nenustok tapyti. Sėkmės, Džo. Penki sutvarkyti, liko vienas. Ar jūs pasirengę mirtinai vilkikų dvikovai? Paplokite gitarų armijai. Gerai. Pavarysim tą mėšlą, bet iš pradžių nacionalinį himną sugėdos Aino Vačiaušai žvaigždė Hormelas Šavezas. Ačiū. Taip. Aš su mašina galiu bet kada nuvežti prie laiko mašinos. Ačiū, Fritai. Taip. Apmaudu dėl Džo. Ar ne? Taip. Ar gali pagarsinti? Dievinu reabilitaciją. Okay.
Gerai, dabar pasveikinkite mūsų reabilitacijos pareigūnus. Šešerišnį jų egzekucijų autorius Vinis Malumba. Vinis Malumba! And the two doses! Vinis Malumba su šikna spaudintoju. Ir aš gausiu vilkiką. Taip, štai jis. Lipk. Ei, durelės nesidaro. Gal grandinė trukdo? Galim ją nuimti. Jei nuimsim, jis pabėgs. Sugalvojau, dedam į bagažinę. Gerai sugalvota. Kas dabar čia kukresnis? Atveskite nusikaltėlį. Jis norėjo sužlugdyti šalį, laistydamas pasėlius tualeto vandenį. Dėl jie milijonai žmonių neteko darbo. Niekada nebūsiu pagalvojęs, kad mirsiu šitaip. Ar jūs pasiruošę mirtinai dvikovai taip? Aš negaliu žiūrėti. Bus žiauriai liūdna. Tikiuosi, neapsiverksiu. Viešpatie aukštielnikas. Fridai, ateik, pažiūrėk. Jis buvo teisus, vanduo padėjo. Fridai, nori atsidurti ten. Gerai. Ne, idiotės mautas, nuvež mane į areną. Tada eime. Grįžiau. Fridai, paskupė. O dabar vyrukas, dėl kurio visi čia susirinko. Vienintelis nekartą ir nugalėtas pareigūnas, sugrįžęs iš atsargos įgrėsti į kailį, tam nesu tikras. Jis vairuoja patį didžiausią pataisos darbų automobilį mūsų istorijoje. Didesnį už bildozerį. Didesnį už šikną spaudintoją. Didesnį galingesnį nei ką jis atmatė. Naujitį laikį su bildozeriu. O šūdas. Regis buvo per didelis. Atrodo, kilo techninių nesklandumų, tad... Šūdas. Fridai, žiūrėk. Pasėlė auga. Velnes. Kokia akmenų krūva. Primena man laikus, kai... Ei! Nevalk šūdų ir tęsk. Gerai, mes pradėsim be aukščiausios lūšės gyvulio. Skelbiu reabilitacijos pradžią. Šūdas. Nagi. Užsivesk. Greičiau, Fritai, paskubėk. Ponė prezidentė, mums reikia pasikalbėti. Nutraukit viską, jis buvo teisus dėl vandens. Mes pravažiavom pro pasėlius į augą. Nemačiau jokių pasėlių. Jie suka ratus. Tu jis sutaiškis malacho stiliumi. Tai draužimas veiksmas, tad niekam nesakykit. Ну,
Ну, галетую там по... Эй, нащикт. И сломею? О, посещение. Вешбаке. Ущался в стручке вниз. Эй, Фритей. Prisimeni pasėlius, kuriuos matėm pravažiuodami Starbucks'ą. Ei, noriu įsidirbti? Man patinka pinigai. Sugedo pagrindinis ekranas. Todėl tave skubiai kviečia į lauką. Koridorių laukia kekšės. Nagi, Fritai, paskubėk. Negaliu patikėti, kad ir tau patinka pinigai. Mums reiktų dažniau susitikti konkrečiai. Žiūrėk, vyrams dvigubai pigiau. Blemba. Geras pasiūlymas. Su dviguba puta. Bet aš turiu pinigų. Tik pamiršau, kam jie. Gal kavai? Greičiausiai. Mėgsti pinigus ir seksą? Kas paralės? Pasakyti. Aš net nežinau, kuo mane kaltina. Niekada nesakiau, kad aš protingiausias žmogus pasaulyje. Patys taip nusprendė. Nežinau, kad prarasi pinigus ir darbus ir labai dėl to apgailestauju. Bet sakiau, kad jei laistysit augalus vandeniu, gal... Ne gal, o tikrai. Jum pavyks. Turit manim tikėti. Norėjau jum padėti ir viskas. Tad galit mėginti mane nušauti arba sutraiškit, jei taip norit. Bet iš pradžių paklauskit savęs vieno dalyko. Ar tikrai norit gyventi pasaulyje, kuriame naikinate jums padedančių žmonės? Klausyk, kai ten ėjom, ar aš buvau su kelniam? Kas aš tau? Kelnių goblinas? Palauk, man tai kai ką primena. Pirmadienio vakaro reabilitacija. Reabilitacija? Ko tu man tai perskaitėt? Tu ką, pedikas? Aš išpėdinsiu tavo snukį. Nagi, Fritai, aš taip nemanau. O taip.
Сам щикни. Катик було голова полазь. Не, нežinau, ką pasakyti. Tu išgelbėjai mano gyvybę. Niekas nėra to dėl manęs padaręs. Na, tu gelbėjai visą pasaulį, tai kažkas turėjo padėti ir tau. Ačiū. Negaliu patikėti, kad taip sakau, bet nors jie norėjo mane nužudyti, aš jau šiek tiek pasilgsiu. Taip. Fridas nuveš mus prie laiko mašinos. Aš tik tikiuosi, jis gali vairuoti. Ei, man labai patinka tavo laida. Ačiū. Džo, aš ten negrįšiu. Ką? Ten turėjau blogų įpročių, nenorėčiau vėl prie jų grįžti. Metas pradėti viską iš naujo. Bet man pasiūlė gerą darbą Starbucks'e. Būsiu direktorė. Starbucks'o, taip. Bet juk ir toliau tapysi. Taip, žinoma. Kągi, tada metas atsisveikint. Ei, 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 ei! Ei! Noriu paskelbti porą prezidentinių dekretų. Nesu tikras, temk savo subinę čia. Parodyk savo mažąją galvytę. Nusprendžiau paskirti šį bičą. Šį vyrą, išsprendusi visas mūsų problemas, nusprendžiau paskirti jį viceprezidentu. Pane prezidente, aš jau man didelė garbė, bet aš negaliu sutikti. Kodėl? Kodėl? Turiu grįžti namo. Bet juk čia dar liko problemų. Na, jums teks spręsti jas patiems. Kaip? Pagalvokit. Teks ką nors sugalvoti. Kaip ir su pasėliais. O ką mums sugalvoti dėl šiukšlių, lavinų ir ekonomikos? O ką daryti su brunduoliniu reaktorium Floridai? Jis sugedęs ir ten kažkas varva. Maniau, jis Džordžijoje? Džordžijoje ir yra Floridai, kvailytų. Ei, ei, žinau. Aplėkim vandenį už tulpo. Tai, gera mintis. Kaip su pasėliais, liaukis, bičia. Tu negali išvykti. Kaip ten sakėjai? Vadovauk, sek arba traukis iš kelio. Kągi, spėjau, kad daugiau nebegaliu trauktis iš kelio. Žinot ką? Velniop to laiko mašiną. Valio! Tas atrakcionas vis tiek šūdinas. Atrakcionas? Laiko mašina. Jūs veikina laiko mašiną. Nukelsime jūsų praeitį. Pirmiausiai 1939-osius, kai Čarlis Čaplinas ir jo nacistinis režimas užvaldė Europą, bei norėjo užkariauti visą pasaulį. Vadinasi, visą laiką žinojo, kad tai tik atrakcionas? Taip. O tu manai, kad galėsi keliauti laiku? Tikriausiai. Kaip protingiausias rūkas pasaulį kartais būni eitinkvailas? Kodėl mums nepasakėjai? Nes aš mėgstu pinigus. Atleiskit. Bet jei čia netikra laiko mašina, tai nebūtų buvę jokių pinigų. Negalėčiau grįžti praeitį ir atidaryti taupomosios sąskaitos. Bet kodėl? Nesijaudink, viskas gerai. Kągi, teks likti čia. Bet paskui atsirado dar galingesnė jėga. Jos tė. Ir jo tė amžiams išvalė pasaulį nuo nacijų. Trumpai pabuvęs viceprezidentu, Džo buvo išrinktas Amerikos prezidentu. Fridas tapo viceprezidentu, o Rita, buvusi prostitutė, pirmoje šalies dama. Šiandien aš užimu
Didžio žmogaus vardu Dvėjinas, Elizondas, Kalnų Rasa, Herbertas, Kamančias, Vieta. Valdant prezidentui nesutikras, prasidėjo nauja era. Žinot, kadaise šioje šalyje su mano žmonės buvo laikomi kietais. Na, gal ir ne kietais, bet jie daug nuveikė, statė laivus, piramides, net buvo nuskridę į mėnulį. Kadaise buvo laikai, kai skaitimas ir rašymas buvo ne pedikų užsiėmimas. Žmonės rašė knygas ir kūrė filmus, iš kurių buvo aišku, kieno tai subinė ir kodėl ji perčia. Ir aš tikiu, kad tie laikai gali sugrįžti. Džos ir Rita susilaukė trijų vaikų, trijų protingiausių vaikų pasaulyje. Viceprezidentas Ritas turėjo 8 žmonas ir 32 kvailiausius vaikus, kad nors vaikščiojusius po žemę. Na, gal Džo ir neišgelbėjo žmonijos, bet paskatino daug teigiamų pokyčių. O tai, kaip vidutiniam vyrukui, visai neblogai.